Jei tu mus girdi, esame ne veltui. Radio Gama. Galimybių ir potencijos universitetas tikrai turi. Dabar tik tai reikalingos gal kelios idėjos, kurias priimtų Klaipėdos universiteto bendruomenė. O kada idėjos yra, yra jau matot ir slėnis, yra ir laivai. Dabar tik tai reikia tas galimybės kažkaip tai sustyguoti, kad galima būtų pajudėti. Teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto mokslininkais. Mokslininkais, kurių galioje šiandien žinia ne viskas, bet archeologo daktaro Lino Daugnoros minimų idėjų auginimas ir kruopštus nuoseklus darbas tikrai taip. Darbas be streso, jei galima pasirinkti. Bet mes šį kartą tyčia pasirinksim atvirkščiai – su stresu. Ne mokslininko vidiniu, o stresu, kuris kaip esminis veiksnys lemia augalų augimo greitį, jų gyvavimo kokybę ir dėl to kiekybinius rezultatus. Kodėl ir apie ką kalbėdami mokslininkai, biologai, mūsų taip mylimas kopas dirvožemio pH temperatūros sviravimus įvardina stresoriais? Kodėl verta ieškoti streso priežasčių ir pasekmių? Ką reiškia žodžiai bifurkacija meristemose ir kas yra ekofiziniai tyrimai apskritai? Toną mintims užduoda Klaipėdos universiteto jūrinių technologijų ir gamtos mokslų fakulteto gamtos mokslų katedros vyresnysis mokslo darbuotojas daktaras Alvydas Šimkūnas. Mes dirbam augalų fiziologijos srity, konkrečiai streso fiziologijos. Tie darbai mano buvo pradėti dar anksčiau Dotnuvoj, Žemdirbystės institute, vadovaujant habilituotai daktarai Izoldai Pašakinskienį. Ir jau vykdant tuos darbus buvo aišku, buvo matyti, kad tema yra perspektyvi ir todėl mes ją tęsim ir Klaipėdos universitete. Reikia pasakyti, kad tai aktualu Lietuvai ir ypač vakarų Lietuvos regionui. Mūsų regionuose tokie veiksniai aktualūs kaip žemos temperatūros, sviruojančios temperatūros, rūgščios dirvos. Dėl to, sakykime, žemės ūkiai yra dideli derliaus nuostoliai dėka šitų veiksnių nepalankių ir dėl to streso fiziologija yra aktuali. Be to, dabar klimato kaitos kontekste. Invazinės rūšis, va tokia tema, vis šitie dalykai yra susiję su adaptacija, su augalų streso fiziologija, dėl to mes manom, kad mūsų darbas yra reikalingas. Na, mes pradėjom dirbti šitoj tematikoj. Mūsų universiteto botanikos sode įkūrėm laboratoriją kartu su kolegė Sandra Valašinaitė. Po to pradėjom suartėjom su fakultetu, ypač iš pat pradžių su profesorium Donatu Švitra. Vėliau pradėjom bendradarbiauti su profesorium Vitalijum Denisovu. Labai džiaugiamės šitais bendradarbiavimais. Labai mus praturtina. Na, be to, turim kontaktų su užsienio mokslininkais, su profesorium iš Maskvos Viktoru Ivanovu ir kai kuriais biofizikais. Ką jums jau pavyko ištirti? Kas mum pavyko? Na, reikia pasakyti, kad augalai, kaip mes sakom, veda pristvirtinusi prie žemės paviršiaus gyvenimo būdą, jie nebėgioja kaip gyvūnai. Ir jeigu veikime kokiais nepalankiais veiksniais, jie pabėgti pasislėpti negali. Ir tada jie turi kokybiškai pasikeisti. Jeigu dabar, pavyzdžiui, vat augalas auga, mes jį vat taip pašaldysim, nepakytusi, jisai neišgyvens. O jeigu praeis rudens periodais, kokybiškai pasikeis, tada jisai gali išgyventi, atlaikyti itin žemas temperatūras. Ir pradėdami bendradarbiauti su matematikais, mes visą šitą pradėjom matyti šiek tiek kitaip, kad augalai pakinta kokybiškai, kaip matematiko kalba, tie kokybiniai kitimai yra vadinami bifurkacijom. Ką tai reiškia biologiškai? Tai reiškia, kad pasiekus tam tikrai, pavyzdžiui, temperatūrai ar dar kažkam, sistema pasikeičia kokybiškai, ten kiti baltymai, kiti lipidai atsiranda, dar visai eilė įvairių junginių. Ir žinoma, šitą ne mes atradom, bet ką mes pastebėjom, mes užsiėmėm augimo tyrimais ir pastebėjom, kad augimas tam tikrose, pavyzdžiui, temperatūrose, jisai drastiškai keičiasi. Tai reiškia, kad irgi atsiranda nauji procesai, nauja kokybė atsiranda.
tose temperatūrose. Ir mūsų dar toksai pastebėjimas, kad ūglių sistema, augalų ūglių sistema, šitie kokybiniai pokyčiai vyksta prie aukštesnių temperatūrų ir augimas prisistabdo, stabdomas prie aukštesnių temperatūrų, o šaknų prie žemesnių. Reiškia tokia dvipakopė bifurkacija. Paskui mes pradėjom žiūrėti, kuri zona atsakinga konkrečiai už tą augimo drastišką sulėtėjimą. Nu, augaluose yra viršūnėse, šaknies, ūglio yra tokios meristemos, taip vadinamos, kur dalies ląstelės. Už jų yra tisimo zonos, kur ląstelės kitaip auga, pigiai auga, tysta. Vat ir mes lokalizavom, kad meristemose vyksta ta bifurkacija, tas kitimas. Meristema pradeda nebeišleis daug ląstelių. Žymiai sumažėja vat, bifurkacijos metu, adaptacijos metu. Ir paskui yra tokia aktuali problematika kaip žymenis. Nu, žymenis labai svarbus, sakykime. Ligų žymenis gali būti svarbus, kad mes pastebėtumėm laikų lygą, diagnozuotumėm vėžio, tarkim. Tai lygiai taip pat ir adaptaciniai žymenis yra svarbus. Mums reikia nustatyti, augalas adaptavos ar ne, greitai ir tiksliai. Ir mes, pavyzdžiui, galim pasakyti, kad jeigu vat, mūsų meristemos ląstelių nebeišleidžia daug, tai visa augimo zona ryškiai mažėja. Ir jeigu mes pasibėm trumpą tą zoną, tada tai yra žymuo, kad įvyko adaptacija. Toks gal gilesnis, įdomesnis, sakykime, aspektas, kad kai vyksta bifurkacijos, tai yra kokybiniai pasikeitimai augaluose, dėl kurių ir adaptuojas augalai, tai sistemos praeina pro nestabilumą, nu taip populiariai pasakykime, mes aptikom ir nestabilumo apraiškas. Dar paskutinis, visai paskutinis darbelis, kur mums pavyko, reiškia, mes tyriam ne tik šaknis, ūglius tyriam ir parodėm, kad vat, lapo meristema, tarkim, ko gero yra 3 kartus ilgesnė negu dabar manoma moksle. Tai yra ta zona, kur ląstelės dalyjasi. Mes negalim 100% pasakyti, ar tikrai taip, bet taip manom, publikaciją parašym, pažiūrėsim, kaip ją priims. Morfofiziologiniai viso augalo tyrimai, citologiniai tyrimai, sisteminiai tyrimai ir matematinis modeliavimas žymenų paieška. Skambus pavadinimai, po kuriais slepiasi ilgas ir kantrus darbas. Gerbiamas Alvydai, paprastam žmogui, ne mokslininkui, prašau paaiškinkit, nors mokslo tikslas nėra konkrečios praktinės naudos rezultato siekimas, bet vis tik gal jūsų tyrimuose yra tos praktinės naudos? Yra praktinės naudos. Nu, visų pirma, praktinė nauda, tarkim, kad jeigu mes pažįstam gerai objektus, tai mes vienas dalykas gerai pažįstam, mes juos galim suklasifikuoti visai kitaip. Objekto pažinimas po to ekologam leistų prognozuoti pokyčius ekosistemose. Jeigu tas objektas iš fiziologinės pusės pažįstamas mažiau, ne tai fundamentaliai, galim ir kituose lygmenyse ne visai tokias prognozes padaryti. Antras dalykas, va toks tiesiogiai praktinis pritaikymas, tai yra žymenis, aš jau minėjau, kaip augimo zonas trumpėja, mes daug dabar suradom jų. Galim atranką greitai daryti augalų, nereikia daug ilgai auginti. Patalpinai augalus, kokio tai stresoriaus veikimą ir pasižiūri, tai žymo, jeigu jisai patikimas, ir jis ar nėra, ir gali štai greitai atranką padaryti, selekciją žymiai greičiau vykdyti. O šiaip dėl pragmatinės tokios naudos, jeigu tai pažiūrėsime mokslo istoriją, nu ne visada ta pragmatinė nauda tuoj pat yra. Reiškia, yra fundamentinis atradimas ir jinai vis vien ateina. Jinai ateina ne taip greitai. Tarkim, ir Faradėjus berus kažkur teko skaityti, kad klausė, kai atrado elektromagnetinę indukciją, nu tai kažkas iš politikų matyti, kas čia bus dabar. Nu, aš dar sako, taip staigiai negaliu pasakyti, bet manau, kad jūs mokesčius jumsite, sako iš to. Ir kaip pat įdomiai yra pasakyta, koks mokslas bebūtų, ar humanitarinis, ar tas pats gamtos, atrodo, gamtos turi praktinę naudą duoti, bet iš tikrųjų ir gamtos mokslai, jie duoda ir intelektualinį peną. Mes ne tik valgo, mes, kaip sako, būtybės esam, turim ir intelektą, ir emocijas, ir visą kitą, mums reikia tų, kaip sakant, sparnų, kokio tai pakilimo, ir gamtos mokslai faktiškai irgi tą pačią funkciją atlieka, kaip ir menai, jie net tai praktinės naudos davėjai. Mes, nu, gyvenam ne vien duona, ne vien maisto dabar Lietuvoje gal sukoncentruotai, tai daugiau, bet iš tikrųjų mums visiems reikia kokio tai dvasios polėkio ir panašiai. Ir pažinimas, pasaulio gilus pažinimas, jisai tarnauja tam vidaus užpildymui. Tai irgi savotiška duona. Jei jau prakalbot apie duoną, su kuo ją Klaipėdos universitete dalinatės? Kas jūsų bendraminčiai, kolegos?
Mes dirbam, kaip jau minėjau, su Valšinaite įkūrėm augalų fiziologijos laboratoriją, jinai dirba su antžeminė dalim, aš su požeminė. Vat jos matavimų pagrindu mes ir tą meristemą, taip sakant, lapo 3 kartus padidinam, negu dabar visi mano. Tai mes taip dviese pradėjom, o po to pamatėm, kad su matematikais labai gerai, su profesorium Švitra pradėjom kontaktuoti, publikaciją turim. Stresą pradėjom aiškinti per bifurkacijų teoriją, dėka jo, po to su profesoriumi Denisovu sistemų teorijos požiūriu pradėjom daug ką aiškinti. O dabar, tarkim, veikia stresorius, žemėja temperatūra ar dar kas, ar paprastai energetiniai resursai menkėja, bet atsiranda nauja kokybė augaluose, nauji baltymai, nauji lipidai, nauji, tam energijos reikia, atrodo, jeigu srautas energijos didėja, tai tada tos struktūros gali atsirasti. O mes dabar bandam šitą dalyką paaiškinti kartu su profesorium Denisu, kaip va, termodinamiškai, energetiškai, va, tokiam mažėjančiam energetiniam kontekste, kaip paaiškinti naujų struktūrų susidarimą. Tai vat mūsų tokia ir komanda, jinai nėra didelė, ko gero mes ją išplėsim, po trupučiuką jinai auga, galbūt su Vėžaičiu mokslininkais pabendradarbiauti, dar artimiausius savo kolegas pritraukti. Jau tokių minčių yra jau. Proto tonai. Teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto mokslininkais. Per 25 metus paskelbusiais daugiau kaip 9000 mokslinių publikacijų. Klaipėdos universiteto mokslininkų plėtojama ekofiziologinių tyrimų kryptis ypač svarbi Lietuvos pajūrio regionui, kur ryškus augalų augimą ribojantis veiksniai. Šių tarpdalykinių tyrimų kryptyje produktyviai bendradarbiauja ne tik universiteto gamtos mokslų katedros, informatikos ir statistikos katedros, bet ir botanikos sodo mokslininkai. Būtent pastarajame objekte Klaipėdos universiteto botanikos sode šiemet mininčiame vos metais trumpesnį nei universitetas 25 gimtadienį. Ir staptelkim. Apie savo pradžią kuriant ir plečiant universiteto botanikos sodo veiklą, apie iššūkius ir pasiekimus mums pasakoja ilgametė 17 savo metų sodui atidavusi, tiesa šiandien jau buvusi, Klaipėdos universiteto botanikos sodo direktorė, mokslininkė, agronomė Ona Rūta Žadeikienė. Po 91 metų, kada pradėjo žlugdyti kolūkius, tarybinius ūkius, dalis Tauralaukio teritorijos buvo jungiama prie miesto ir buvo kaip Tauralaukio agrofirma panaikinta. Ir ten irgi dirbo bendrovės direktorė. O kad turėjau tokių organizacinių gabumų, mane pastebėjo prorektorius jau amžinatilsis Brėskis. Ir tuo metu kaip tik išeidinėje buvęs direktorius profesorius Olšauskas. Ir jie mane tiesiog susirado mano darbovietėje, atvažiavo ir taip gražiai pakvietė, gal jūs norėtumėte dirbti pas mus. Na, o žinot, tada tais laikais jau tos bendrovės ėjo į rimo stadijoje buvo, tai aš tada labai taip lengvai perėjau į kitas pareigas. Kaip universiteto bendruomenė mane įvertino, sakė, kad man kaip ir sekėsi, kad jeigu jau norėjo, kad ilgiau dirbčiau ir nenorėjo, kad išeičiau, į bet ko aš čia giriuosi. Dirb sąžiningai, tvarkingai ir tada visada bus įvertinamas. Tai nuo Tauralaukio sodų persikėlėt į plyną botanikos sodų teritoriją. Negavau taip jau plyną lauką, įdirbis kažkoks tai buvo. Bet žinote, kaip botanikos sodo teritorija, kada ją universitetu ją paskyrė, ji jau gyvavo 5 metus. Pradėjo kurti plyname lauke, kur buvo tvartai, karvės, arkliai, kiaulės, įvairūs statiniai, tokie senoviniai ir apleisti teritorijas, visur vėlas, visur daržai, visur viskas. Ir vat šitą visą reikėjo iškopti, sutvarkyti ir kaip jau dabar kas ateina ir pamato, sako, kad čia yra neįtikėtinai padarytas didelis perversmas. Tiesiog atsirado Klaipėdos mieste, atsirado tokia vieta, kurią gali dabar lankyti bet kas, tiek miesto visuomenė, tiek aplinkiniai rajonai ir kaimai ir visi. Ir kiek pačiai teko dirbti ir dabar girdžiu atsiliepimus, labai gražiai tiesiog vertina tą mūsų sodą. Jis yra nedidelis, 9,5 hektaro, bet yra labai gražioj vietoj, upės Danės pakrantėje.
tokia oazė, yra labai gerai, apie 3,5 tūkstančio augalų turim toj kolekcijoje. 4 kolekcijos yra dendrologinė kolekcija, kuri sudaro spigliuočių ir lapuočių medžių kolekcija, yra pačios didžiausios, po to yra vaistinių kolekcija, kuri yra virš 450 vaistinių prieskoninių augalų rūšių, yra žolinių augalų kolekcija, kuri yra irgi virš 1000 rūšių, taip kad ateiti, paganyti akį, pamatyti, susipažinti, pajusti tą gamtos kvapą. Yra labai, labai nostalgiška, malonu, suoliukai yra ir pasėdėti, yra ir poilsiavietis, gali papramogauti su šeima atėjęs, ką nors krepšelį atsinešęs. Ir dabar tam, kaip jūs įsireiškėt plynam lauke, taip pat buvo renkamos kolekcijos. Kolekcijos mes važiuodami ekspedicijas, važiuodami į Latviją, Lenkiją, Estiją, Vokietiją, Baltarusiją ir iš visur, kur tik važiuodom, tik iš botanikos sodų, iš visur viską parsiveždavom kažkiek tai. O be to dar tokius dalykus atliekam, kad vyksta sieklų mainų programa. Ir per tą sieklų mainų programą tiek mes jau žinomi patapom ir šiuo metu susirašinėjom su daugiau kaip 80 pasaulio šalių botanikos sodais ir arboretumais, iš kurių gauname sieklas, atsiunčia sieklų katalogus, atsirenkam, tuo pačiu ir mes siunčiam jiem, kadangi jau esam žinomi ir jau turim galimybę išsiųsti sieklų. Tai žinote, kaip gauname tas sieklas, sudinamės pas save, išdygsta, aišku, gaunam per sezoną apie kokį 500 pakočių. Tas pakotės įsėja. Dalis jų nesudygsta. Dalis sudygsta, pradeda aukti. Kiti žūsta po metų, kiti išbūna 3 metus, kiti užsikabina ir visą laiką pas mus taip ir palieka sodė. Žinote, dėl ko? Dėl to, kad vis dėlto gaunam iš įvairių pasaulio šalių, iš šiltesnio krašto, iš pietų pusės, kurie pagal gamtinės sąlygas negali adaptuotis pas mūsų. Ir mes darome tokią savotišką atranką. Kas pas mūsų jau prigijo, tas ir prigijo, tas jau mums įsiskaito į kolekciją. Tas, kas neprigijo, mes ateityje ir nebandome jo daugiau sėti ir sodinti, kadangi matom, kad jis vis dėlto netitinka mūsų esamom sąlygų. Nors mes vienas iš 4 botanikos sodų Lietuvos esame pajūrio zonoje. Tai mes tuo dar džiaugiamės, kad čia yra toks šiltas, švelnus klimatas ir pas mūsų didžioji dalis augalų išlieka palyginus su kitais botanikos sodais. Pavyzdžiui, kaip Šiaulių botanikos sodas arba ten Vilniaus, jie yra biški šiauriau ir juose jau kaip teko su jais ir bendrauti augalai, kai kurie labiau nužūsta, negu nužūsta pas mus. Proto tonai. Teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto mokslininkais. Per 25 metus sudalyvavusiais daugiau kaip 3 000 Lietuvos ir užsienio mokslinių konferencijų. Klaipėdos universitetui 25 plus. Sodo gėleliai daug, medžiui šiame nelengvame universitetui etape. Kokios jūsų mintys, gerbiami biologai daktarai Ona Rūta Žadeikienė ir Alvydai Šimkūnai? Kaip kūrėsi, tai visada visokių trūkumų yra. Kol įeini tam tikras vėžės, aš pavyzdžiui pradirbau su visais universiteto rektorius, atėjau pas amžinatilį Vaitekūną ir vat kiek buvo rektorių, su visais teko dirbti. Nežinau, kiekvienas rektorius savotiškai stengiasi dėl to universiteto. Kiekvienas įneša savo tam tikrą įdirbį. Užtat tas universitetas ir dabar išaugo iki tokio, vat ir visi pastatai renovuoti. Tik tai, kad studentų mažėja, bet tai studentų mažėja ne vien mūsų universitete mažėja ir kitose universitetuose. Lygis per tuos 25 metus, tai daug universitetas pasiekė. Aš, pavyzdžiui, už dabartinį universitetų stambinimą. Bet kad Klaipėdos universitetas išliktų, tai aš už. Universitete dirbti iš tikrųjų labai įdomu. Yra įvairių specialybių žmonių. Tarkim, institutas, jisai kartais eksperimentiškai gerą bazę turi, laborantus turi, infrastruktūrą turi, bet šį čia yra toks dalykas, kad yra įvairių specialybių žmonių ir galima labai praturtėti iš to. Galim įvairiais kampais pažvelgti tą pačią problemą. Ne vien savo. Ir vat, man už tai universitetas labai simpatingas atrodo dėl to. O kaip jisai kito, turbūt po trupučiuką gerėja ir dėstymo kokybė ir mokslingumas ir publikacijų lygis, aš manau. Aš manau, kad pas mus katedroj
ir dėstymo kokybė yra gera ir daugelį katedrų, kiek aš pažįstu, taip galima rekomenduoti žmonėms stoti, galim garantuoti, kad visgi žmonės įsineš nemažai. Dar galiu tik tai pridėti, kad dabar, žinot, švietimo sistemos reformos įvairios vyksta, tai norėtus, kad Klaipėdos universitetas kuo daugiau išlaikytų fundamentalius mokslus. Dėl to, kad tai leidžia visose srityse giliau formuluoti mokslinės problemas. Turi būti fizika, chemija, matematika, kiek tai manoma. Dabar sunku viską išlaikyti, bet fundamentalumo apleisti, turbūt nereikėtų mano supratimu. Nes jeigu mes susiaurėsim, ko gero mes ir suprastėsim. Tai dėl botanikos sodo nesibaiminat, ar vis tik kiek neramu, kad jis gali tapti nebereikalingas? Gerbiama Ona. Net negali būti tokio žodžio, kadangi pats universitetas yra jūrinės pakraipos, kaip mes dabar sakom. Mes esam botanikos sodas ant jūros kranto, ant Danės upės kranto, esam prie vandens, turime vandens augalų kolekciją ir ją žadame plėsti, turim kopų augalų kolekciją, kuri jau veikia. Tai mes esam iš kopų augalų dalį atsigabenę pas save susirinkę sėklas ir užvysę. Jeigu, pavyzdžiui, atsitiktų taip, kad kopuose kažkas tai pradingtų, mes jau savo bazę turim sėklų sukaupę savo kopuose. Esam įsirengę tikrą kopą, taip kad ilgą laiką, turbūt 10 metų, profesorius Alšauskas dirba su krantais. Krantų, priekrančių, kopų, priekopių, augalus tyrinėjo ir jų išnykimą ir išlikimą. Taip, kad universitetas dirbantis su jūra, pajūrė augalai, ane? Specifinė, smėlis. Mes, pavyzdžiui, jeigu kasam žemę, yra smėlis. Mes esam tiesiog smėlingoje žemėje. Tarp kitko, dar mes didžiuojamės kartais, kad mes esam beveik toje vietoje, kur karalienė Luiza su savo vyru ilsėdavosi. Netoli mūsų antroji upės pusėje yra ąžuolas ir jos buvęs paminklas jai ten pastatytas toks. Dabar, aišku, sovietiniais laikais jis yra nugriautas. Jinai tais keliais upės vaga tą plaukdavo ten, kuri dabar eina pro šalį mūsų. Taip kažkaip čia tokia irgi kaip istorinė vieta. Mes, kaip botanikos sodas universitetum, esam tikrai reikalingi. Ir paskutinis klausimas. Labiau prašymas ieškant įkvėpimo siekti mokslo žinių. Prašau pasidalinkit, koks gyvenimo kelias atvedė jūs į mokslą ir į Klaipėdos universitetą. Aš studijau Žemės ūkio universitete pats. Studijuoju ir po to žiūriu, kas tau labiausiai patinka. Ir man patiko, bene labiausiai iš tų studijuojamų dalykų fiziologija. Iš pradžių dar galvojau mikrobiologija visai, bet po to kažkaip nusvėrė fiziologija. Kodėl? Turbūt, kad ten yra fizikos, chemijos, tos pačios struktūrinės biologijos ganėtinai daug. Man tokia jinai plati pasirodė, sudėtinga ganėtinai. Tai dėl to aš fiziologiją pasirinkau paskui, aš iš to diplominį dariau. Jis man irgi neblogai išėjo. Analitiškai išėjo padaryti. Paskui dėstytojai, sako, gal tu čia dirbk ar kaip. Po to aš į Dotnuvą nuėjau darbuotis. Iš ten sunkoka buvo, bet po to žiūriu, kad gražus darbas gaunasi. Toks gražus, estetiškas, pagristas. Ir taip nepaslaptis, kad doktorantų yra prirašama daugiau, negu iš tikrųjų jų reikia. Ir aš pradėjau po to ieškoti kitos vietos, Klaipėda ganėtinai kažin kokių sąlygų čia nediktavo kažkokios tai krypties. Ir aš taip pamačiau, kad aš galiu tęsti šitą visą savo veiklą botanikos sode. Esu dėkingas tuometiniai direktoriai Rūtai Žadėkienei, kurį priimė, ir tuometiniai profesoriaus Žulkaus administracijai, kurį pasitikėjo. Leido mum bazę susikurti, tą pačią klimato kamerą ir hidroponinę sistemą susikonstruoti. Ir va taip. Kaip ir gerai prasidėjo po to, tas toks kritimas, kad mes visgi netekom dalies tos bazės. Tai va, taip va, tokia mano ta istorija yra. Aš esu gimusi Raseinių apskrityje, netoli Šiluvos. Mano tėvukai iš Šiluvos krašto buvo ištremti į Sibirą, į Krasnojarsko kraštą, 51 metais. Aš tada buvau 5 metukų ir grįžom vienas po 7 metų. 58 metais. Žinot, tada kaip grįžti, tai jau jūs turbūt ne vieną kartą esat girdėję, kad grįžom mes tada į Raseinius, kadangi į tą vietą, iš kurios ištremtas buvai, neturėjai teisės grįžti, nes ten tėvai biškutį žemės turėjo, buvo išbožinti, tai grįžom į Raseinius, tai taip vargais negalais. Taigi aš grįžau lietuvių kalbos nemokėdama nieką. Mano mama beraštė, tėvukas buvo baigęs 4 klases.
bet ėjau į penktą klasę, tai mokinausi iš elementoriaus, raidžių net nepažinau. Na, paskui, kai prasimušiau, tai prasimušiau. Išvažiavau į Rietavą, baigiau žemės ūkio technikumą Rietave, o po to ištekėjau ketvirtam kurse. Ištekėjau ir vyras klaipėdietis, atvažiavau čia į Klaipėdą, gavau paskyrimą į Tauralo tarybinį ūkį. Pradėjau dirbti, susilaukiau 2 vaikučių, o paskiau jau pakilo noras toliau studijuoti. Ir tada išvažiavau studijuoti į Kauną, nekivaizdžiai baigiau Stulginskio. Dabar jis universitetas skaitosi. Šią praktiką, tarp kitko, atlikau Tauralukyje. Man patiko ir mes nutarėm, kad mes sukursim gyvenimą čia. Proto tonai. Klaipėdos universiteto mokslininkė agronomė Ona Rūta Žadeikienė ir biologas vyresnysis mokslo darbuotojas daktaras Alvydas Šimkūnas. Ačiū, pliusas jums. Teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto mokslininkais. Laidą rengia Klaipėdos universitetas kartu su Klaipėdos krašto radijo stotimi Radio Gama. Dalinai finansuoja spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.